Kokia buvo pirmoji kelionė? Kodėl išvažiavot ir kaip išvažiavot? Pirmoji kelionė, pirmoji tokia budistinė kelionė, tai turbūt buvo į Buriatiją. Bet ten man tas budizmas pasirodė šiek tiek keistokas, nes aš, na, kiekvienas žmogus, kuris pradeda domėtis tam tikra religinė srovė, jis turbūt būna tai labai fundamentalistiškai nusiteikęs. Ir kai aš pamačiau būrius girtų lamų su visa budistinė ekipuotė, raudonais drabužiais, kustom galvom, bet visada būdavo vakare nusigeriama beveik iki sąmonės netekimo, aš rytoje tokia vaikščiodavo apduję. Ir aš kažkaip nusprendžiau, kad tas buriatiškas budizmas sumaišytas su šamanizmu man nelabai tinka. Ir man kilo ta idėja tikrai išvažiuoti į Indiją, į Daramsalą, į Himalajus. Ir kai tik tai ta geležinė uždanga nukrito, ir tai buvo maždaug pirmieji metai, kai tos kelionės pasidarė realios. Nes iki tol, nu, tai gali norėti ir gali planuoti ir neturėti pinigų, nebuvo jokių šansų išvažiuoti. Bet kai atsirado pirmas šansas, aš ir iššoviau. Kodėl žmonės apskritai ten važiuoja? O šiaip buvo kai kas mano, kad geriausia yra pradėti keistis, keičiant savo aplinką ir darant tokį labai didžiulį šuolį iš vakarų, kurie dabar yra absoliučiai iš esmės priešingybė rytams. Reiškia, nušokus tenais ir kažką atrasti savyje visiškai naujo. Ir dažniausiai tai pavyksta, nes iš tikrųjų tos rytietiškos patirtis, nu, pačiame žmoguje atveria kažkokius labai naujus dalykus, kad net pats nustembi, kad tai vietai gali būti. Ką jums atveria? Na, tai visų pirma, turbūt įvairūs kūrybiniai dalykai. Tiesiog tai teikia daug įkvėpimo, tai kažkokie ateina, na, aš manau, kad visi mano šitie paveikslų pavidalai, jie turbūt šiaip neatsirastų, jeigu aš nebūčiau pabuvus rytuose, nes mane anksčiau net labai žaisdavo, kad ateidavo mano draugė, tie darbai ką tik nutapyti stovėdavo ir toks būdavo, kad jie nekreipė jokio dėmesio. Ir aš jiems sakydavau, nu, kad čia viskai mano naujas paveikslas. Sakydavau, ką čia tapo, mes manėm, kad tu atsivežė eilinį kartą iš kur nors. Tai va taip net viskas lyg ir susimaišė. Jurga, pirmą kartą grįžus iš Himalajų teko skaityti, sakė, kad buvo labai sunku priprasti vėl čia. Taip, būdavo iš pradžių siaubingi stresinės būsenos, nes atrodydavo kažkoks tai grįžimas į tremtį, savanoriškas grįžimas į tremtį, kur viskas yra blogai, kur netinka nei oras, nei saulės šviesa, nei dangus, nei žmonės, absoliučiai niekas. Net žmonės? Žmonės ypatingai, žmonių vengdavo, kaip jau, nežinau, kaip belinės kryžiaus. Nu, dar savo artimiausius draugus prisileisdavo, bet tiesiog būdavo toks jausmas, kad baisu išeiti gatvę, nes gatvėje visi atrodydavo labai pikti, labai agresyvus ir būtent reiškia, net jeigu nekalbi su žmogum, bet tiesiog eini gatvė ir sutinki tos akių žvilgsnius ir jie visi yra, nu, kažkokie vat, nešilti ir atviri, bet vat, pilni tokio šalčio ir kažkokio tai, nu, vat, atmetimo, atstumimo. Paskui prie to pripranti be abejo ir jau tai nebekreipi dėmesio. O paskui aš kažkaip pagalvojau, kad jeigu aš vis tik domiuosi budizmu ir budizmas sako, nu, vat, kad žmogus paskūrė savo aplinką ir kad jeigu tavo širdyje ramu ir jeigu tavo širdyje graža aplinka, tai irgi turi būti graži, kur tu bebūtum. Tai dar aš kažkaip paskui pradėjau man darytis Lietuvoje vis geriau, geriau ir geriau ir dabar aš esu labai patenkinta ir niekur nenoriu iš čia bėgti ir aš galvoju, kad nu, vat, tam tikrą budistinį pamoką aš vis tik išmokau. Pripratot prie saulės trūkumo, tuo tarpu jūsų draugas, kuris buvo atvažiavęs su jumis, nepriprato. Na, aš manau, kad jis nepriprato ne tik prie saulės trūkumo, jis turbūt nepriprato ir būtent ir prie kai kurių žmogiškų savybių. Ir jam čia daug kas atrodė be galo keista. Ir jis, nors mes dažnai rytiečių žiūrim kaip į barbarus, tačiau jis čia būdamas visą laiką jautėsi kaip atekęs į barbarų kraštą ir netgi atvirai tai sakydavo. O šiaip tai buvo dar įvairūs dalykai, buvo dokumentai, vizos ir panašus visokie kliūtis, barjerai, per kuriuos negali kai kurie rytiečiai perlipti. O kadangi tibetiečiai apskritai neturi pasų, jie turi tik pabėgėlių pasus, nu, tai tiesiog atsirado nesutvarkomi grinai, materialus, konkretus dalykai neįsprendžiami. Bet pažinti, kad jie jūs irgi pagalvau, kad iš kažkur atsivežėt. Mane primena Dantės kūryba. Nu, čia šiaip gal kažkuo ir siejasi, nes čia yra šiaip parodoti vadinasi Tibeto mirusiųjų knyga ir čia yra visi egzistencijos lygmenys, kuriuose gali atgimti žmogaus siela. Tai čia yra ir pragaras, ir rojus, ir pusdievė, ir dievų lygmuo. Žmonių nebėra, nes žmonės parduoti, čia yra mirties šokis, tai su Dante turbūt kažkiek ir siejasi. Čia yra irgi jūsų paveikslas. Taip, čia taip pas pirmasis, pirmieji įspūdžiai po pirmą kartą, kai buvau Himalajuose 3 mėnesius, tai va, taip man ten atrodė. Ir dabar pamatysim dar vieną labai labai gražų, kur net motyvą tą patį radau. Ar ne? Kaip tai šitas paveikslas? Vadinasi kilimas į laimės viršūnę. Jurga, žiūrint į bufetą, man susidaro įspūdis, kad čia yra padaryta savotiška šventikla.
Nu, jie pat visiog pasidarė kažkaip. Nes šiek tiek čia buvo normalus mano senelių bufetas, paskui jisai tapo lyg ir knygų lentyną, o paskui kai atsirado visos tos dievybės. Nes šiek tiek kiekvienose rytiečių namuose turi būti altorius, bet man tas altorius kažkoks dalykas, ypač europietiškam bute vis tiek yra labai svetimas, tas konkretus tikras altorius. Nu, čia jisai tiesiog savame užaugo ir susikūrė. Atsiprašau už neišprusimą, bet o ką simbolizuoja visos šitos kaukės? Man kaukė pat tiesiog yra labai įdomi kaip daiktas ir kaip toksai simbolis, perkeičiantis ir žmogų, ir asmenybę, ir erdvę. Ir... Tai čia jau yra nuo senų laikų, jau net vos ne nuo vaikystės, man tai buvo įdomu ir čia kai kurios yra užsilikusios tikrai iš labai labai senų laikų, net mano mamos kai kurios jau irgi atvežtos arba atvažiavusios, bet tai gan metafizinis dalykas. Stirniukas, tai aš šiaip jau labai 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 nemėgstu iškamšų ir man yra baisiausia, kai nors namuose vat pamatyti tokį objektą. Bet čia yra vat būtent mano draugo tibetiečio, kurį mes jau minėjom, jisai pamatė, man atrodo, ar Nidoje, ar kažkur vienoje kavinė, ne šitą pamatė, bet kitą tokią galvą. Ir jam ten buvo, man atrodo, vienintelis dalykas, kuris jam padarė įspūdį apskritai Lietuvoje. Jo, ir jisai paaiškino, kad jo tėvo meditacinė dievybė ir apskritai jo viso kaimo, kuris gimė Tibete. Pagrindinė globėja dievybė turėjo galvą tokią raguotą, stirnos ar kažkieno. Ir paskui mes Klaipėdoje visiems mokiniam pasakėm, kad jeigu kas nors jau mokytojai atneš stirnos ar stirnino ar briedžio galvą, tai bus mylimiausias mokinys. Ir ta galva atsirado, nebuvo tokia baisiai išpuošta iš karto ir buvo labai mylimas objektas namuose. Paskui muitininkai neleido jo išsivežti į Tibetą, tai baisiai čia ir liko. Na, virtuvė tėvė, ant šito stalo yra tapomi paveikslai. Jo, kepami kaip blynai. Bet duoklė, čia dar viena aistra? Nu, nebe aistra jau, dabar viskas yra tau savodogus. Viskam yra padarytos pradžios, o paskui jau viskas eina savaime. Duoklės dauginasi, kaukės dauginasi. Jūsų gyvenimas tiek kartais mistifikuojamas ir apgaubiamas paslaptim, ir aš pagalvoju, gal ne be pagrindo. Retai tenka jūs matyti visokiose visuomeniniuose vakarėliuose, susibūrimuose, kažkokiuose bohemiškuose vakaruose. Aš vakarėlį tiesiog nelabai mėgstu, aš manau, kad aš savo viso bohemiško laiką jau tikrai atidirbau, maždaug, kai man buvo kažkur tarp 18, 28 metų. O šiaip aš, jeigu kalbėtume bendravimą, aš daug labiau mėgstu su kokiais dviem, trim draugais, vienu žmogumi. Kai yra bendravimas, tas akis į akį, o tas buvimas bohemą man tiesiog kažkaip dabar jau lyg ir gaila laiko. Jie tiesiog labai įdomis ir nori kažkaip taip jie įsiskverbti jos paslaptį. Bet dabar aš kartais galvoju, kad tai yra dėl to, kad mes esam vakarietės moteris. Ir ten rytuose mes susilaukėm kažkokio išskirtinio dėmesio. Ir aš nežinau, koks tas dėmesys yra tibetietėms moterims. Nes man atrodo, kad jos kartais lyg ir to dėmesio pasigenda. Ar iš tiesų yra budizmas, ar budizmas turi kažką bendro su asketizmu? Na, budizmo yra keli. Yra Hinajana, kuris yra vienuoliškasis kelias ir jis yra pakankamai asketiškas. Ir yra Mahajana, didžioji važiuoklė, kur yra pasauliečiams, tai ten apie askezę kalbama labai mažai. Ir yra, sakykime, tantra, kur iš viso tam, kad pasiektume aukščiausius dieviškus tikslus, kad pasiektume absoliutą, yra naudojamas viso žmogaus aistrus. Ir yra sakoma, kad kuo daugiau malkų, tuo ryškesnė ugnis ir kuo daugiau tuo aistrų, tuo tu gali ryškesnė dievišką kažkokią ugnį susikurti. Ir šiaip pas Buda jisai praktikavo asketo kelią ir to kelio atsisakė ir jį tada pasmerkė visi bendražygiai, bet jis būtent tik to kelio atsisakęs, jis pasiekė nirvaną. Ir aš manau, kad tiesiog mūsų yra kažkoks gal netgi lietuviškas, katalikiškas požiūris, kad tikrasis dvasingumas tai yra skurdas, tai yra išorinis kažkoks bjaurumas beveik ir iš tikrųjų visiškai ne. Ir daug kas yra sakęs, kad nu, gražiame kūne yra graži siela arba atvirkščiai graži siela, jinai kažkaip tai ir gražia tą išvaizdą suponuoja ir netgi žmogaus aplinka tvarkinga, gražia ir pakankamai estetiškai atrodančiai. Ir šiaip rytuose iš viso tą išorę skiriame labai daug dėmesio, tam tiesiog išoriniam grožai. Ten iš pat pradžių net ir indiškos šventyklos, ir tibetietiškos šventyklos tiesiog užmuša savo visom spalvom, gėlių, girliandos, milkalai, visko yra labai labai daug. Visko, kas tarnauja visiems penkiems žmogaus jutimam. Ir
Ir apie tą askezę yra kalbama ir Dalai Lama, ir daug kas pasisako gana taip kritiškai, kad askezė, reiškia, gali gautis vienas iš tų kraštutinumų, kuris tavęs ir čia sustabdo, ir kad iš esmės yra tas pats, ar tu labai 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 geidi kokio milijono limuzino ar dar kažko, ar tu esi labai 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 asketiškas. Tu lygiai taip pat, reiškia, ant tos pačios emocijos gali pasimauti ir būti labai prisirišęs prie kažko žmogus, pavyzdžiui, prisirišęs prie savo askezės. Jurga, kažkur esat sakius spaudoje, kad sakoma, kad Himalajuose karma tarsi suaktyvėjo intensyviai užsiminėjant dvasinę praktiką, ima valytis ir tada visokios bėdos pasipila lyg iš gausybės rago. Ar buvo tas bėdos keliaujant, kiek žinau, keliaujant? Nes karmos aktyvėjimas yra sakoma, kad visos tos bėdos ir nelaimės, kurias tau jau buvo užprogramuotos patirti per šį gyvenimą ir gal dar prieš kokius per kokius nors keturis, kurie dar bus, jeigu karma suaktyvėtų, visą tai galime daug patirti, išsemti per kokius 3-4 mėnesius arba metus. Ir tibetiečiai vien dėl to daro tas piligrimystas, vien dėl to, kad, na, sakykime, greičiau visas skolas susimokėtų. Ir iš tikrųjų tas mechanizmas veikia ir aš esu taip pastebėjus ir ant savęs, ir ant savo visų draugų, ant Pauliaus Normanto, nors jis ten, man atrodo, mokėjo žymiai didesniam sumom negu aš, bet iš tikrųjų tas dalykas egzistuoja. Ir ne tik ten būnant, ir paskui grįžus atgal. Nes, pavyzdžiui, po Tibeto, ir ten yra toks tai šventas Kailašo kalnas, apėjus tą kalną ir grįžus paskui į Indiją, ten buvo absoliučiai baisus periodas, ir paskui grįžus į Lietuvą, nuo 2 metai buvo tokie, galima sakyti, absoliučiai ribiniai. Beveik katastrofiški, kad jau buvo, viskas, kas gali įvykti negera, viskas ir įvyksta. Bet paskui kažkaip jau viskas susidėliojo ir aš taip tikrai galvoju, kad aš kai kurias skolas turbūt susimokėjau. Jurga, toks paprastas ir banalus klausimas tiesiog moteriškoje laidoje. Esat laiminga? Kaip moteris? Kaip reikia sakyti, kad taip. Kaip rašytoja, kaip tapytoja? Aš kažkaip viską jungiu į vieną, kaip žmogus.